niekas. Kažkas sako, kad tai yra niekas. Tavo kasdienės pergalės nėra niekas. Neturi olimpinio aukso medalio, tavo sezono nevainikavo NBA naudingiausio žaidėjo titulas. Netriumfavai Wimbledono turnyre. Tai visiškai nieko nereiškia. Tam, kad būtum vadinamas nugalėtoju, medalis nebūtinas. Svarbiausios pergalės iškovojamos ne tik stebint tūkstančiam žiūrovų didžiausiose stadionuose ar arenose. Galbūt vienintelis tavo žiūrovas – tai tu pats, tuo pačiu ir vienintelis bei svarbiausias varžovas. Tai, kad ant tavo kaklo nekaba aukso medalis, nereiškia, kad tu nesi čempionas. Perlipti per save, įveikti savo baimę, pradėti. Čempioną apibūdina troškimas, svajonė, širdis. Sil. Prisijaukink pergalės.